Kur man rašyti kažkokį pareiškimą? Kol kas nieko nereik rašyti, tiesiog būti saugiai. Aš ilgai klupiesiu, klausykit, man labai nepatogu man. Aš galiu paskambinti. O, ne, negali. O, dieve. Ne, nu kažkokia nesirgo. Kasparai, Povilai, jūs žinot kažką čia? Alio? Ar girdit? Viršininkas, ar tu žinai kažką, kas čia vyksta? Aš tai nesuprantu, kaip taip gali būti. Už ką čia? Ponė, nusiramėkite. Nu, aš nesuprantu, nu tai man paaiškinkit. Kokiais teilti? Kurioje vietoje jis yra? Švarko? Vienas ateikit, kuris tos. Tu ateini. Išiminėjai daiktas draužinės. Kas? Supratau. Teilį išimtų, kad jie išiminėk. Gerai, toliau nuo jo, toliau. Pirmo dar pakalbės. Dar turi kažką. Pirmo iš kairės. Turi? Čia ne. Turi kažkokių daiktų? Ką turi? Atraudžiamų daiktų? Atsargiai tik tai, su pašvietimu, atsargiai. Dar vidui nieko nėra rimtesnio. O suodė atrodo tuščius. Yra ginklas? Yra ginklas. Šaunuoliai, traukiam dėžę. Kelias vienas, kelias du, tik ginklai būtų žinoma. Informuojame apie...